Sparčiai populiarėja netradicinės žemės ūkio šakos. Jos gali tapti ir pelningu verslu, plačiau pasakoja Andrius Cimbolaitis. Lietuvė intensyviai ieško vis naujų žemės ūkio sričių, kuriuose rinka dar nėra užpildyta. Auginami bizonai, sliekai, taip pat prieskoniai, kmynai, garstyčios ir kitos kultūros. Šilalėje afrikinės raiges auginantis Arvydas Tiltilas sako, kad pradėti tokį verslą nelengva. Norint gauti paramą netradicinės žemės ūkio verslui, reikia atitikti nemažų kriterijų ir minti vadinimus slenksčius. Aš 10 metais, kai pateikiau paraišką gamyklai statyti, paprasčiausiai netitikau kriterijų. Nebuvo EDV, reiškia ekonominių dydžio vienetų pagal tas raiges. Sunkoka, reikėjo prie žemės ūkio ministerijai, prie žemės ūkio ministro kreiptis, eilę prašymų turėjau, bet pakankamai žingeidžiai tą dalyką labai. Vis tik ėmus keliose hektaruose auginti sraiges per sezoną galima gauti 150 tūkstančių litų pelno, tvirtina Arvydas Siautilas. Nacionalinės mokėjimo agentūros atstovė Erika Dūtakienė sako, kad parama netradicinių žemės ūkio šakų atstovams prieinama, vos tik susitvarkius visus dokumentus. Jaunųjų ūkininkų skatinimas, žemės ūkio valdų modernizavimas, perdirbimo priemonė ir taip pat pasiremti tiek įrangos, technikos įsigijimą, pastatų statybą, renovuoti, kalbant apie augalininkų sektorių. Didžiausias išmokas gavo tie augintojai, kurie deklaravo ir užsiėmė ekologinį ūkininkavimą. Nuo 2007 nacionalinė mokėjimo agentūra